Tūkstančiai gerbėjų dėkojo lietuviams už garbingą kovą su pirmą vietą pasaulio rinktinių reitinge užimančia Ispanija. Tituluoti varžovai turėjo teisę prunkštauti, kad ant vejos, primenančios ne aikštę, o pievą nežais. Vis dėlto rungtynės įvyko, o lietuviai, prašome įvertinti dvikovą, pirmiausiai davė atkirti premjero Andriaus Kubiliaus žodžiams. Labiausiai, kaip sakant, įžeidė premjero žodžiai šiandienos, kadangi sako, kol netvešime žvaigždžių Real Madrido ir Chelsea. Tai aš manau, kad šiandien atvažiavo ne tik Real Madrido ir Chelsea žvaigždės, atvažiavo ir Barcelono žvaigždės, bet kadangi tai pasaulio čempionai tikriausiai mūsų premjerui ne žvaigždės, tai truputį gaila. Atvažiavo iš Barcelonos, iš Madrido, Realo žaidėjai, ko daugiau jam reikia? Kokių dar žaidėjų jam reikia? Iš Chelsea, kad būtent atvažiuotų kažko, ar Abramovičius reikia? Labai gaila, kad taip žmogus atsineša į futbolą, nes vis dėlto, kaip ir krepšinis, vis dėlto atneša daug žmonių, daug turistų, daug pažiūrėti. Ir viena iš didžiausių pagrindinių sporto šakų, kurie galbūt atneštų žmonių pažiūrėti tą pačią Lietuvą. Futbolininkų pasipiktinimai nesuminkštino premjero širdies. Andrius Kubilius kėlė, kad ne taip buvo suprastas. Aš tikrai džiaugiuosi vakar labai neblogų futbolininkų žaidimų, net ir tokiam stadione, kokius turime. Bet galbūt mano žodžiai nebuvo labai aiškiai suprasti. Aš norėjau pasakyti, kad reikia rūpintis ne tik stadionais, kas rūpestis tas mūsų yra, bet, kaip jau sakiau, kokiu nors lėšų rezervo mes neturime. Galim galvoti tik tai apie ateitį, arba apie privatų, arba finansavimą, arba privataus ir viešo, sakysim, finansavimo partnerystę. Be to, ministras pirmininkas sukritikavo idėją Vilniuje turėti nacionalinį stadioną. Jis sako, kad tai sostinės valdžios rūpestis, o vyriausybė artimiausių metų neatsikės tam nelito. Tačiau ministrų kabinetas eilinį kartą nepamiršo krepšinio. Prie anksčiau šiai federacijai skirtų 2 milijonų, rinktiniai atrėžė papildomų 700 tūkstančių litų. Mes neprašome pinigų, nei vienas mes neatvažiuojame į Lietuvos rinktinę žaisti už pinigus. Mes norime, kad infrastruktūra būtų, kad galėtumėme pasikviesti futbolo žvaigždės pasaulinio lygio ir ne tik tai čia futbolo, čia ir Lietuvos veidas yra. Gėda, kad Lietuvoje nieko neturim, iš tikrųjų. Kad važiuoja tokios komandos, pamato, kaip mes gyvenam, tai tik tai šalies statusas krenta į apačią viskas. Man atrodo, noras iš vis būti ir gyventi Lietuvoje, kaip valdo tokie žmonės, kaip mūsų premjeras, yra absurdas. Todėl noro atvirai pasakysiu nėra, bet mes vis dėlto atstovaujam Lietuvą ir grįšim visada dėl Lietuvos. Bet kol tokie žmonės valdo ir tokias nesąmonės kalba absurdiškas, tai sunku net kažką komentuoti yra. Prezidentė įsitikinusi, kad Lietuvoje futbolo stadiono reikia, bet kada jis gali iškilti, neprognozuoja. Nenorėčiau kartoti premjero pajokavimo, bet aišku, kad stadionų labai reikia, bet nepamirškime, kad Lietuvoje trūksta daug ko, ne tik stadionų. Ispanijos žvaigždynas lietuvius įveikė 3-1. Po pergalės svečiai prisipažino, kad juos lydėjo sėkmė. 2 įvarčiai lietuvių vartus krito nuo savų kojų. Lietuvos rinktinės treneris Raimundas Žutautas sako, kad po pelnyto įvarčio žaidėjai klaidingai pamanė, jog gali prieš pasaulio čempionus iškovoti ne vieną, o 3 taškus, todėl buvo nubausti. Rinktinė tiki, kad išsaugo realius šansus kovoti dėl antros vietos grupėje. Birželį lietuvių laukia akistata su Lichtensteinu. Reporteriai Edgaras Maslauskas ir Donatas Grybauskas, Kaunas.